Varėnos krašte bręsta švietimo pokyčiai, yra naujienų, kaipgi Varėnos kraštas ketina prisitraukti gydytojus. Taip pat meras turi kažkokių naujienų pavasaris apie kelius, taigi ir kalbiname Varėnos rajono savivaldybės merą Algį Kašėtą. Bet vis tik pokalbį pradėkime apie biudžetą, kurį jūs priėmėte visai neseniai. Tai koksgi tas varėniškių biudžetas ir kuo jis ypatingas? Na, pirmiausia, gera žinia, kad biudžetas yra didesnis. 46 milijonų biudžetas, 8 milijonais daugiau negu ankstesniais metais. Tai iš tikrųjų rekordinis. Aišku, žmonėms svarbu, kaip tas atsilieps gyvenimui. Tai iš tikrųjų bus daugiau pinigų keliams tvarkyti, daugiau pinigų mokykloms remontuoti, daugiau pinigėlių ir gražiems naujiems elementams atsirasti mieste ir miesteliuose. Bet kokiu atveju mus maloniai nustebino praeiti metai, kad mes iš tikro neturėjom tokių ekonominių iššūkių ir kokių buvo tikėtasi ir pakankamai gerai pasitinkam šitus metus. Apie tuos švietimo tada pokyčius. Kokie jie bręsta ir kas tuos pokyčius diktuoja Varėnos krašte? Na, pokyčius diktuoja, žinoma, centrinės valdžios sprendimai, reikalavimas, kad trečia, ketvirta klasė būtų su 30 mokinių. Mums iškėlė iš tikro didelę problemą. Pagal tokius reikalavimus tiek Valkininkuose, tiek ir Merkinėje gimnazijos negali išlikti. Todėl nusprendėme sujungti šias gimnazijas į vieną ir bus du filialai, bet gimnazijos išliks, turėdamos kiekviena po 12, virš 12 vaikų 11-oje. Arba, kaip dabar sakoma, trečioje gimnazijos klasėje. Ar skausmingai bendruomenė tai priėmė? Paprastai vis tiek ir tėvai, ir moksleiviai ir kažkaip nerimauja, ar dėl tų darbo vietų, ir ten dėl kitų dalykų, ar pavyko kažkaip ramiai tą rasti kompromisą? Na, nei mums, nei švietimo bendruomenėms šių miestelių tikrai tas nenudžiugino ta žinia. Ieškojom geriausio sprendimo, diskutavom, buvau susitikęs su abiejų miestelių švietimo bendruomenėm ir pakankamai racionaliai, ramiai aptarėm scenarius ir steigsim. Jau artimiausiuose tarybos posėdžiuose bus keli sprendimai ir nuo rugsėjo jau bus viena bendra gimnazija. Taip, jūs kelbėte labai įdomią tokią praktiką, nežinau kiek metų, pasiūlyk idėją Varėnai. Reiškia, jūs einat į pačią bendruomenę, kad iš jos kiltų iniciatyva kažkokiems projektams. Tai šiek tiek papasakokite, kas tai per dalykas. Na, pirmiausia, mums norisi, kad patys gyventojai labiau domėtųsi, kaip papuošti savo gyvenamas erdvės, kokių galbūt naujų reikia elementų, galbūt vaikų žaidimo aikštelės, galbūt paplūdimio. Žinoma, tam reikia lėšų ir norim, kad jie inicijuotų tos pokyčius. Tai šiais metais vėlgi yra galimybė tiek du konkursai. Vienas kaimiškose vietovėse, kitas pačiame mieste, Varėnos mieste. 20 tūkstančių sumai galima siūlyti idėją, už ją registruoti, už ją turės balsuoti bendruomenės, atskirai kaimo, atskirai Varėnos. Ir daugiausia palaikymų sulaukusi iš tikro turės rezultatą, tai yra bus įgyvendinta šių metų bėgyje. Na, tai lauksim, įdomu, ar bendruomenės bus aktyvios ir ką siūlys. Na ir kita tema, turbūt aktuali kiekvienai Lietuvos savivaldybei, yra gydytojų stygius. Kokius taryba Varėnos priėmė sprendimus kažkaip atsivilioti gydytojų? Mes padidinom paramos atvykstančiams gydytojams dirbti arba išmokų dydį. Dabar galės gauti 14 tūkstančių į metus, 3 metus, sakykime, po tokią sumą atvykstantis gydytojas ir taip pat ir rezidentas, kuris pasižadės pabaigę studijas čia dirbti, taip pat 10 tūkstančių gauti paramą
Ir tai ne tik finansinė išraiška, taip pat mes be abejo ieškom galimybių ir skirti tarnybinį butą ir kompensuoti kelionės išlaidas. Vienu žodžiu, kaip ir daugelis savivaldybių, taip ir mes ieškom būdų prisitraukti naujų gydytojų, reikiamų gydytojų. Ir taip pat ketiname stiprinti ir šeimos gydytojų instituciją, taip pat turim planų ateinančiuose tarybos posėdžiuose. Ir aišku, jums sunku su Vilniumi konkuruoti, nes Vilnius netoli. Be jokios abejonės, ypač jauni gydytojai nori kurtis didmiesčiuose, galų galia ten sukuria šeimas, dar studijuodami dažnai ir labiau linkę atvažiuoti, atidirbti ten kažkiek tai pusę etato ar kažkiek valandų, negu gyventi, bet noriu dar kartą priminti, jeigu tokie klauso medikai, kad geriausia vaikus auginti yra jaunom šeimoms Varėnoj, kur čia pat gamta ir visi kiti reikalingi patogumai. Mere, kai atvažiavom į jūsų interviu, kaip tik laukėme jūsų iš pasitarimo su seniūnais ir tikėtina ten labai svarbius kažkokius reikalus sprendėte, bet taip pat turbūt akivaizdu, kad daugiausiai klausimų buvo apie kelius. Kokių turite naujienų, nes saulė šviečia, pavasaris, žmonės jau tikiu nori ten kokią duobelę pagreideriuoti kuo greičiau. Tai susitikimas tradicinis, jisai vyksta kas keletą savaičių, aptariam visus svarbesnius klausimus, darbus. Tai žinoma, šiuo metu darbai pagrindiniai, tai po žiemos yra kelių tvarkymas, jie tikrai pas mus po žiemos ne pačios geriausios būklės ir norisi, kad operatyviai tie klausimai būtų sprendžiami. Taip pat šiandien pakviesti rangovai, kurie tvarko tos kelius, kad aptartos visus nesklandumus, kad tie darbai būtų kokybiškiau atliekami ir atliepiant gyventojų lūkesčius, taip kad, sakykime, pagrindinė dabar tema keliai. Na ir dabar nuo tokių buitinių vis tik norisi prie tokių kitų dalykų patriotinių. Vis tik mes kalbamės, o netrukus minėsime kovo 11-ąją. Jūs kaip istorikas, tiesiog ką jums pačiam reiškia ši diena ir ko palinkėtumėt Varėnos krašto žmonėms? Na, mes pirmiausia turėtume pasidžiaugti tuo, ką esam pasiekę. Nes tikrai toje kasdienybėje kartais užmirštam, kad mes gyvenam labai gerai. Mums tiesiog reikia dažniau tą pastebėti. Mes neturim tokių didelių iššūkių kaip karai, kaip gamtos stichijos. Mes turim pakankamai normalų pragyvenimo lygį. Mūsų nekamuoja tokios socialinės bėdos kaip Azijoje, Afrikoje. Tačiau labai svarbu iš tikrųjų ir įsipareigoti būti pilietiškais, įsipareigoti atiduoti savo pareigą irgi valstybė, ar tai būtų karinė tarnyba, ar tai sąžiningų darbų valstybės tarnyboje, galų gale būti aktyviais savo aplinkoje ir bendromeniškais, nes matom, kad viskas labai trapu. Tai, ką iškovojom 90-aisiais, suprantam, kad tai nėra tokia amžina duotybė. Ir tie karai, kurie čia pat vyksta, grasina ir mums. Ir aš tikiu, kad blogis, kaip visuomet, bus įvyktas ir mes galėsim džiaugtis ilgai taika. Tačiau dar kartą noriu palinkėti visiems. Džiaukimės tuo, ką turim. Ir būkime budrus, būkim pilietiški, būkim vieningi.